Pomite. Gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Šiandien laidoje, ką galima ir ko negalima valgyti sergantiems įvairiomis inkstų ligomis ir inkstų nepakankamumu. Kokios būna pasekmės, kokie gali būti to sprendimo būdai. Mūsų herojė Marytė ilgą laiką nieko grėsmingo neįtarė, kol vieną dieną pajuto skausmą ir išgirdo diagnozę trečios stadijos žarnos vėžys. Įvairiomis inkstų lygomis Lietuvoje serga kas dešimtas žmogus, panašiai tiek pat žmonių apie savo lygą tai net nenumano, nes aišku simptomai atsiranda tik vėlesnėse lygos stadijose. Jei pajutote anemijos simptomus, kaip antai silpnumą išbalusią odą, jaučiate skausmą krūtinėje, sunku susikoncentruoti, jei naktį keliatės daugiau nei kartą nusišlapinti, kai atsiranda kulkšnių, pėdų ir delnų tinimas, patinimas aplink akis, ypač rytais, kuris nepraeina ir po šaltų vandens kompresų, neatidėliokite. Kreipkitės į gydytoją. Simptomatika irgi, kai būtų gaila, atsiranda tada, kai jau artėja dializės momentas. Tai, o iki tol simptomų gali ir nebūti. Tai dėl to labai yra akcentuojama žmonių, kurie turi rizikos veiksnių patikra. Tiek ir jaunesniam, tiek vyresniam amžiui, jeigu, pavyzdžiui, šeimoje yra sergančių inkstų liga, tai vieną kartą nuėjai pasitikrinai ir žinai, ar nėra inkstų problemų. O jeigu jau sergi kokia liga, tai ar hipertenzija, ar cukraligė, tai tada nusekliai, periodiškai reikia atlikti šitos tyrimus ir žiūrėti, ar yra inkstų pažeidimas, jeigu nėra, kada jisai atsiras. Lėtinė inkstų liga pavojinga, nes gali sukelti inkstų nepakankamumą. Nustojus dirbti inkstams išeitis yra. Tai inkstų transplantacija ar dializė. Visiems atrodantys sveikai palankus ir būtini vaisiai ir daržovės sergantiems inkstų nepakankamumu tiesiog mirtini. Ir Majodienė apie tai sužinojo tik ligoninėje. Labai puikiai prisimenu iš tikrųjų, kai guliau ligoninėje. Ir palatoje gulėjom keliese ir atėjo aplankyti giminės, lygiai taip pat kaip ir man nustojo veikti inkstai. Ir artimieji atnešė, kaip sako, pastiprinti savo artimąjį, atnešė šviežių vaisių ir džiovintų vaisių, ten riešutų ir taip toliau, ir įeina gydytoja tuo metu į palatą. Ir tiesiog gydytoja, gan piktai artimiesiam sako, ką jūs čia sugalvojat, norit nužudyti savo artimąjį. Ir aš galvoju, tik čia atnešė sveiko maisto, pastiprinančio maisto, kaip gali nužudyti, net tiesiog buvo ir aš šokiruota ir tie artimiekis išpūtė, o pasirodo, kai inkstai nustoja veikti, bet koks maistas gali būti pražutingas. Ir iš tikrųjų, jeigu mes sakom, vaisiai yra sveika, tai vaisiai tie, kurie turi daug kalio, bananai, pomidorai ir tai kaulukiniai tie vadinamieji vaisiai, jie turi daug kalio, kur žmogui padaugėjus kalio kiekio gali sustoti staiga širdis. Jeigu žmogus negauna tinkamų mitybos rekomendacijų ir apskritai jokių mitybos rekomendacijų, tai turbūt didžiausia problema, kad jis praleidžia, negauna tos galimybės padėti sau. Šitas yra liūdnas, o kitas dalykas be abejo jisai neišmoksta, nes žmogus sergantis lėtinė inkstų liga privalo pažinti savo ligą, privalo domėtis jie ir išmokti, kodėl kažkokių produktų turi vengti, kokie simptomai, sakykime, perdozavus ar suvalgius daug kalio turinčių produktų, kai kalis kraujyje pakyla. Tai jis visą šitą turi išmokti ir tikrai su tokiais pacientais turim ne vieną konsultaciją, nes absoliučiai neįmanoma išmokti visko per vieną konsultaciją. Turim daug konsultacijų ir mokomės, gauna literatūros, tai tikrai tai yra ilgas procesas suprasti ir išmokti viską, atpažinti. Prieš 21 metus Irmai buvo persodintas inkstas, kurį moteriai padovanojo mama. Iki to moteris ilgą laiko tarpą buvo dializuojama. Sunkiausia buvo rasti informaciją apie tinkamą ir saugią mitybą sergantiems inkstų nepakankamumu. O iš tikrųjų, kai pradėjom domėtis, kai susirgi, ką galima, ko negalima valgyti, nes gydytojas sako, reikia laikytis dietos. Tada aš buvau labai kuda iš tikrųjų, nes liga, sakykime, suvalgė mano visą raumenyną ir galvoju, dieve, aš jau čia perkudusi visą, kokią dar dietą. O ta dieta pasirodo yra riboti kai kurios maisto produktus. Ir kai pradedi domėtis, kokius maisto produktus reikia riboti, tai gaunasi, kad lėkštė atneša ir jinai turi būti tuščia, nes bet koks maistas gali būti kenksmingas. Ir tų žinių, sakykime, labai daug nebuvo. Vieni per kitus, kas ką išgirdo, kas ką iš savo patirties.
Visus inkstų lygos etapus, tame tarpe dializę ir transplantaciją, praėjusi gydytoja dietologė Edita Saukaitytė Butvilė. Kartu su Lietuvos asociacija Gyvastis užpildo informacinės spragas išleidus mitybos žinyną skirtą sergantiems lėtinė inkstų lyga. Knygos pradžia yra ir apie priežastis ir būtent apie tas pirmasis lėtinės inkstų lygos stadijos ir sveikos mitybos tokius principus, kaip mes dar galim tiesiog pagerinti savo savijautą ir prilėtinti lėtinės inkstų lygos progresavimą. O toliau, aišku, yra plati dalis knygos apie tai, kaip maitintis vadinamam ikidializiniui pacientui, kurio jau lėtinė inkstų lyga yra gana pažengusi, bet jam dar netliekamos dializės. Tada, žinoma, yra dializių laikotarpis, kai kurios rekomendacijos keičiasi iš esmės. Sakykime, žmogui, kuris dar nori atitolinti dializės, mes taikom mažo baltymų kiekio dietą. Pradėjus dializės yra baltymų kiekis daugiau negu dvigubai didėja maiste, nes atliekant dializės mes jau bijom mitybos nepakankamumo. Žinoma, ko anksčiau turbūt nebuvo lietuviškai jokiose lankstinukose ir knygelėse rašyta, tai tikrai platų skyriau mitybai apie mitybai po transplantacijos, tai kuri apima ir maisto higieną, kaip pasirinkti, kaip paruošti maistą, kad išvengti maistu plintančių infekcijų. Esminius skirtumus turi mityba pacientų, kuriems atliekamos hemodializė ir peritoninė dializė. Šiaip hemodializė yra griežčiausias mitybos režimas, skysčių mitybos režimas. Peritoninė dializė vėlgi yra lengviau, tu gali valgyti maisto produktus, vartoti skysčius, tai nėra tiek griežtai kontroliuojama, nes tai yra gydymo būdas, kuris yra kokybiškesnis, labiau tausojantis sveikatą. Hemodializė tai yra radikaliai, kaip aš sakau, palaikanti tiesiog gyvybę žmogui, bet nesuteikia absoliučiai jokio kokybiško gyvenimo. Ir kai sakau, jeigu pasilyginti, kas yra žmogus su hemodialize, tai yra stiprus apsinuodėjimas. Ir jeigu sveikas žmogus stipriai apsinuodėja, nu, tai kas yra? Jis yra visiškai nedarbingas ar ne, ir tiesiog dažniausiai guli lovoj, nes tie simptomai, kai tau pykina bloga, nu, tu visiškai esi be jėgų. Hemodializuojami pacientai turi riboti kalio vartojimą, o tai kenkia širdies ir kraujagyslių sistemos funkcionavimui. Tuo tarpu peritoninės dializės reikalavimai mitybai yra kitokie. Įprastai atliekant peritoninę dializę, kalio padidėjimas būna rečiau ir turi ir tokių pacientų, kurie turi kaip tik priešingai žemą kalį atliekant peritoninę dializę. Tai jiems nusišypsojo tokia laimė, kad reikia vartoti daug kalio turinčių produktų. Viskas yra kiekvieno konkrečio atveju ta rekomendacija. Gali skirtis. Sergantys pirmosios lėtinės inkstų lygos stadijomis, kai laiku pradėta tinkama mitybos korekcija, gali sulėtinti lygos progresavimą ir ilgiau išlaikyti gerą savijautą bei darbingumą, atitolinti lėtinės inkstų lygos sukeliamų komplikacijų išsivystymą. Storosios žarnos vėžys vienas klastingiausių. Jis kasmet pražudo vis daugiau civilizuoto pasaulio žmonių. Mes turime metastazės kepenyse, plaučiuose, limfmazgiuose, paraaortiniuose. Padėti kovoti su vėžiu gali ne tik vaistai, bet ir polifenoliai. Kas jie? Jų yra gausu brokoliuose, ciberžolėse, granatuose, žaliojoje arbatoje. Gali padėti mums išvengti net 50% visų onkologinių ligų. Storosios žarnos, kitaip kolorektalinis vėžys, bene labiausiai paplitusi onkologinė liga Lietuvoje. Šio vėžio atveju kasmet nustatoma vis daugiau. Paskutiniai metai tą nebijotinai patvirtino, kad mes turėsime tikrai didelių problemų. Jeigu mes sudėtumėm Lietuvoje sutinkamų ir nustatytų kolorektalinio storosios žarnos vėžio atveju vyrus ir moteris, tai nebijotinai bus daugiausiai susirgimo atvejų, maždaug 1600 atvejų per metus. Tai reiškia, tikrai tie skaičiai yra pakankamai rimti, reikšmingi. Kodėl storosios žarnos vėžys vadinamas klastinga slapta liga? Todėl, kad ankstyvoje stadijoje žmogus nejaučia jokių specifinių lygos simptomų, pirmieji šio vėžio sukeliami negalavimai, sutrikęs tuštinimasis, pilvo putimas ir bendras nuovargis, būdingi ir daugeliui kitų, ne tokių pavojingų lygų. Mūsų
mūsų pašnekovė Marytė taip pat ilgą laiką nieko grėsmingo neįtarė, kol vieną dieną pajuto skausmą ir išgirdo diagnozę – trečios stadijos vėžys. Buvo staigus duris skausmas, toks perėjo, net, net prisėdau. Ir toks stiprus skausmas, atrodo, kad su kažkas tai su peiliu dūrė. Ir viskas, ir praėjo. Ir praėjo, ir viskas tuo galvojau, kad ir baigėsi, ir net mintis nebuvo. O paskui pradėjau dažniau eiti lauką ir tada nuėjau tiesiog pas gydytoją, tiesiog pasitikrinti. Padarė tyrimą, nieko nerodė, bet man, kadangi vis tiek jaučiu kažką, tai pradėjau jausti. Jau pradėjau dažniau eiti šlapintis ir visa kita. Tada gydytojas sako, padaryk kolonoskopiją. Vat ir padarėm, tai buvo maždaug po kokio mėnesio, galbūt vat, sausio pabaigoje. Per nuo naujų metų va, tas tęsiasi, iki sausio. Ir tada jau sužinojau, kad jau viskas. Nors storosios žarnos vėžys pradžioje pasireiškė nesunkiais organizmo sutrikimais, medikai patarė atkreipti dėmesį į kai kuriuos signalus, ypač tiems, kuriems virš 50. Žmogus tiesiog turėtų atkreipti dėmesį į savo besikeičiančią žarnyno veiklą ir jeigu paaiškinimo tam nėra, žinoma, pagalvoti apie išsitirinimą. Sakykime, jeigu žmogus pradėjo laikytis dietos, tai tikėtina, kad jo tuštinimosi funkcija pasikeis. Ir tai galbūt nebūtų ta situacija, kurioje reikėtų labai sunerimti. Tačiau jeigu žmogus gyvena, vėlgi priminsiu, gyvena savo standartinį, normalų, jam įprastą gyvenimą, normaliai maitinasi, tačiau kažkas keičiasi. Na, tai ko gero reikia pagalvoti, kad žarnyne galėtų būti tam tikra priežastis, na, o pasitarus su gydytoju galima būtų kalbėti apie jos nustatymą, arba paneigimą, arba nustatymą. Storosios žarnos vėžį ypač svarbu nustatyti pačioje pirmoje jo stadijoje, nes būtent nuo stadijos priklauso paciento išgyvenamumas. Jeigu mes turim trečią, ketvirtą, tai tikimybė, kad per 5 metus liga atsinaujins trečioji stadijoje pacientam lygiai pusiai pacientų. Reiškia, trečioji stadijoje pacientų 50%, kad ir kokį be gerą skirtum chirurginį arba chemoterapinį gydymą, dėja vis tiek 50% mes turėsime metastazių. Ankstyvoji diagnostika ne tik padės išvengti ankstyvos mirties, paciento gydymas bus paprastesnis ir pagijimas greitesnis. Storosios žarnos vėžys vis dėlto yra tas vėžys, kuris yra pakankamai slaptas. Ir dėja dažnai dar vis dėlto, nors ir turime atrankinės patikros programą, kurioje mes galime nustatyti tą vėžį arba slaptą kraujavimą, kada jis dar nesukelia simptomų. Tačiau vis dėlto šiai dienai mes neturim pakankamų pacientų skaičiaus, kurie jausdamiesi sveiki eitų į šios programos, patektų į šios programos rėmus ir atliktų visiškai neinvazyvų paprastą tyrimą ir nustatytų slapto kraujavimo tyrimą. Ir jeigu pasitvirtintų tą slapto kraujavimo tyrimas, būtų nustatoma jau instrumentinių tyrimų ir patvirtinama, pavyzdžiui, labai ankstyva storosios žarnos vėžio stadija. Kodėl taip sakau? Todėl, kad jeigu mes nustatome ankstyvą storosios žarnos vėžio stadiją, tai yra pirma ir antra, tai labai retais atvejais yra būna skiriama po chirurginio gydymo, kuris yra pagrindinis gydymas, yra skiriama chemoterapija. Nors Lietuvoje jau daugiau nei 10 metų vykdomo storosios žarnos vėžio ankstyvosios diagnostikos programa, dėja, ne visi ją pasinaudoja. Pasak specialistų, šie nemokami tyrimai padeda diagnozuoti ne tik vėžinius, bet ir kitus sunkius susirgimus ankstyvose stadijose. Asmenim, vyresniem negu 50 metų amžiaus ir ne vyresniem negu 75 metų amžiaus, kas 2 metai yra nemokamai atliekamas slapto kraujo testas išmatose ir esantiem teigiamai, toks žmogus yra nukreipiamas pagrindiniam storosios žarnos vėžio tyrimo metodui, tai yra kolonoskopija. Žinoma, tik nedidelį dalį ir laimė, tik nedidelį dalį pacientų, kuriam randam kraują storojo žarnoje, mes nustatome vėliau storosios žarnos vėžį arba iki vėžinius susirgimus, tai yra polipus, kuriuos mes galime šalinti ir tokiu būdu atlikti storosios žarnos vėžio prevenciją. Kitais atvejais arba nerandame priežasties minėtam teigiamui testui, arba randame įvairias kitas, gana dažnas lygas tokias kaip hemorojus, ryplėša ar divertikuliozė, ar retesnės lygos kaip uždegiminė žarnyno liga,
Ir tokiu būdu paaiškinama, kodėl tas testas galėjo būti teigiamas. Paminėtina, kad šis imuninis testas yra labai jautrus, labai specifiškas ir jis būtent jautrus tam hemoglobinui, kuris patenka į virškinamąjį traktą iš storosios žarnos. Vadinasi, jeigu žmogus turi tam tikrų 12 pirštės žarnos problemų, reiškia ar gastritą, ar sakykime, vartoja daug raudonos mėsos, šis testas nebus teigiamas. Todėl jis mums aiškiai tarsi nurodo, kad kažkokia problema, bet jokių būdų ne vėžys, yra storojoje žarnoje. Ir, kas svarbiausia, kad tuo testu mes galime nustatyti tokius iki vėžinius susirgimus arba ankstyvą vėžį, kuris dar jokiais simptomais nepasireiškia. Žmogus jaučiasi visiškai sveikas, jis net neįtarė, kad jis gali sirgti storosios žarnos vėžiu, bet jis jo pradžia jau yra. Jei taip nutiko, kad išgirdote diagnozę storosios žarnos vėžys ir antra ar net trečia gydytojo nuomonė rodys, kad chemoterapija neišvengiama, gydytojas onkologas Alvydas Česas turi gerų žinių. Daugelis pacientų tikrai, kaip ir minėjote, jie bijo turbūt vieno to žodžio chemoterapija. Tačiau šioje laikinė chemoterapija su visa plejada tikrai efektyvių medikamentų, kurie gali užbėgti už akių pašaliniams reiškiniams, juos valdyti, koreguoti. Ir taip žmonės, gaudami chemoterapiją, praktiškai neiškrenta iš darbo rinkos. Jie toliau tęsia savo darbus, galbūt tenais vieną kelias dienas tiesiog būna šiek tiek prašiau, bet šiai dienai tikrai mes turime visą plejadą gerų priemonių ir medikamentinių ir psichologinių, kuriuom padedam tiem pacientams sugrįžti į normalią gyvenseną. Mūsų laidos viešniai Marytei storosios žarnos vėžys po chirurginio gydymo taip pat neatsitraukė. Jei teko patirti ir chemoterapiją, moteris ramina visus, kurie bijo šio gydymo pasekmių. Ir chemoterapiją atlaikiau, galima sakyti, labai, gal kaip aš skaitau, kad labai neblogai, nes chemoterapijos gal praktiškai dirbau beveik visą laiką. Važinėjau į chemoterapiją pati, su mašina nuvažiuodavau, chemoterapija buvo 2 parų, tai buvo adjuvantinė vadino ta chemoterapija, bet penktadienį vakare atsiguldavau, sekmadienį vakare grįždavau. Penktadienį ryte atsiguldavau, sekmadienį vakare grįždavau. Šiandien kovoje su storosios žarnos vėžiu ir jo metastazėmis taikoma ne tik chemoterapija ar chirurginis gydymas. Metastatinė liga storosios žarnos vėžio atvejais yra taip pat sėkmingai labai gydoma ir pasiekimi puikūs rezultatai, todėl kad taikome įvairiausi tiek kepenų chirurgijos, tiek radiodažnuminės, tiek kriodestrukcijos, tiek ultragarsinių bangų metastazių naikinimo technologijos, tiek plaučiuose, tiek kepenyse. Mes taikome taip pat pilvaplėvės, kada yra metastazė solitarinės, mes taikome tą vadinamą citoredukcinės operacijos atlikimą ir karštą chemoterapiją, kuri pakyla iki 41 laipsnius Celsijaus operacinėje, vadinama pilvaplėvės chemoterapija. Ir tai padeda išvengti greitesnio ligos atsinaujinimų. Ir kai kuriais atvejais mes pasiekime, kad ta liga visai neatsinaujintų. Bent jau turime tokių, kurie ir 5 metus neatsinaujino po šitokios procedūros. Nors jeigu tai būtų anksčiau, prieš 10 metų, tai tie ligoniai būtų pasmerkti tiesiog, kad ir kančia, ir nebijotinai progresija ligos ir mirtis. Lietuvoje vėžio gydymui vis dažniau pasitelkama ir robotinė chirurgija. Klaipėdos universitetinė ligoninė yra vienintelė įstaiga Baltijos šalyse, kurioje atliekamas šis modernus gydymas. Nuo 2018 robotikos pagalba atlikta apie 650 operacijų. Koks tokių operacijų pranašumas? Pirma, be abejo, reikėtų kalbėti apie naudą pacientui. Tai pirmas dalykas, ši operacija yra mažai invazinė. Ta prasme, jinai yra panaši į laparoskopinę operaciją, bet robotinė operacija dėka savo tam tikrų technologinių sprendimų leidžia nepaprastai gerai matyti operacinį lauką ir ypatingai prestižiškai atlikti operacijas. Reiškia, mes geriau matome, geriau preparuojame, geriau atliekame, o ypač vėžio chirurgijoje tai yra labai svarbu. Kita vertus, reiškia, mes galime ne tik tai tiksliau atlikti operacijas dėl vėžio, bet šiuo metu kalbame apie vėžį, bet mes taip pat galime sukelti mažesnę pažaidą tom sritim, kur mes nenorime, kad pacientas nukentėtų, sakykime, atliekant tiek operacijas mažajame dubenyje, operuojant prostatos vėžių sergančius ligonius, tiek tiesios žarnos vėžių sergančius ligonius, yra galima įvairi pažaida autonominiams nervams, dėl ko gali sutrikti žmogaus šlapinimosi ir lytinė funkcija po operacijos, na ir jau
jau savo chirurgiją mes turime pirmosius požymius, kurie leistų teikti, jog iš tiesų šios operacijos savo mažesnio traumatizmo prasme pasiteisina. Na, o kokiegi yra tikrai onkologiniai rezultatai, žinoma, mes dar savo patirtimi remiantis pasakyti būtų per anksti. Tačiau pasaulyje yra padaryti tyrimai ir vėlgi liečia įvairias sritis, tame tarpe ir prostatos vėžio gydymą, ir tiesios žarnos vėžio gydymą, kur yra pateikti nenuginčiami duomenys, kad robotinės chirurgijos chirurginiai rezultatai leidžia pasiekti geresnius bendrus onkologinius rezultatus, geresnį 5 metų išgyvenamumą. O kas lemia storosios žarnos vėžio atsiradimą? Medikai atvirė, netinkama mityba viena iš vėžio atsiradimo priežasčių. Gyvulinės kilmės, raudonos mėsos, per didelis valgymas nebijotinai turi įtakos, reiškia, storosios žarnos vėžio vystymui. Tai mes matome ir turbūt šiandieną tai, kad pasaulyje augantis skaičius, reiškia, šitokių susirgimų. Ir tai yra ne tik tai kaukaziečių populiacijoje, tai yra Europoje, bet ir juodųjų rasės bei Azijos. Ten, kur yra valgoma daug įvairiausių mėsos produktų. Mažai skaidulų, naudojama mažai daržovių, vaisių mūsų racione. Galbūt šiai dienai turi tam tikros įtakos ir tai, kad rauginti produktai padeda taip pat metabolizmui žarnynoj ir peristaltikai. Pagrindinis turbūt yra tas dalykas, kad per ilgą laiką daug sunkaus maisto valgant ir mažai judant arba mažai aktyviai darbuojantis, didelė dalis organizmo pasisavintos medžiagos nueina į storąjį žarnyną ir ten pasilieka ir vadinama tas puvimo procesas, kuris sukelia lėtinį nuolatinį uždegimą. Ir tas nebijotinai pažeidžia epitelį, gleivėje vyksta tam tikros ląstelių mutacijos. Reikalas tas, kad kuo daugiau mes gilinomės į molekulinę biologiją, į genetiką, mes vis daugiau sužinom paprastų tiesų ir tos tiesos sako, kad sveika gyvensina gali padėti mums išvengti net 50% visų onkologinių ligų. Dėmesys maistui, vitaminams ir kokybiškiems papildams ypač svarbus ne tik vėžio prevencijai, bet jau ir sergantiems storosios žarnos vėžiu ar sveikstantiems po chemoterapijos. Medikai pabrėžė, kad šiems pacientams svarbu mažinti gyvūninės kilmės produktų vartojimą ir didinti augalinės. Rekomenduojama kasdien vartoti pilno grūdo produktus, nes juose yra ganėtinai didelis kiekis skaidulų. Reikia atkreipti dėmesį, kad žmonėms yra kasdien rekomenduojama suvalgyti mažiausiai 400 šviežių vaisių ir daržovių. Reikia pabrėžti, kad būtent šviežių vaisių ir daržovių, geriausia, kad vaisiai ir daržovės, uogos būtų sezoninės. Tačiau Lietuvos duomenimis pagal naujausius apskaičiavimus statistiškai lietuvis suvartoja tik 260 gramų vaisių, daržovių, uogų per dieną. Tai yra ganėtinai maži skaičiai. Iš tų būtent 400 gramų didesnėje dalį, tai 300 gramų turėtų sudaryti daržovės ir 100 gramų, 150 gramų vaisiai arba uogos. Siekimybė yra, kad per dieną daržovės, vaisiai ir uogos būtų valgomi kiekvieno valgio metu. Būtent ir galima siekti siekimybę jų suvartoti iki 600 gramų per dieną. Kovojant su vėžiu rekomenduojama vartoti daugiau augalinių antioksidantų polifenolių. Polifenoliai stabdo senėjimo bei vėžio procesus, ląstelių pažaidą bei mažina oksidacinį stresą, gerina regeneraciją. Polifenoliai tai yra naudingos organizmui medžiagos, kurios gali sumažinti chemoterapijos nepageidaujamus poveikius, juos susilpninti būtent. Jų yra gausu brokoliuose, ciberžolėse, granatose, žaliojoje arbatoje. Taigi žmonių pasirinkimas ar naudoti maisto papildus, kuriuose tiesiog yra tų polifenolių užtikrintas kiekis kasdien, ką jie tiesiog gaus su maistu išgėrę tabletę, ar tiesiog kiekvieną dieną valgyti šituos maisto produktus ir taip stengtis užtikrinti reikiamą tų polifenolių koncentraciją kraujyje. Kaunietė Marytė pasakoja, kad susirgus vėžiu jai teko iš esmės pakeisti visą mitybos racioną. Daugiausiai polifenolių turintys maisto produktai dabar ant jos stalo kiekvieną dieną.
Žalioji arbata, brokoliai, granatai, oboliai kepti, dar liko salierai. Tai čia mano labai dažnas. Tiesiog ir dabar va, šitie produktai iš mano maisto raciono nėra išbraukti. Didžiosios Britanijos Kembridžo universiteto profesorius Robert Thomas, turintis daugiau kaip 30 metų onkologinių ligų gydymo patirtį, jau seniai kalba apie polifenolio naudą gydant vėžinius susirgimus. Onkologas konsultantas, žymus profesorius, Kembridžo universiteto profesorius Robertas Thomas, kuris yra aukščiausios rūšės specialistas sveikos gyvensinos kovoje su onkologinėm ligom, su vėžiu ir vėgios abejoti su kitom ligom taip pat. Kembridžo universiteto profesorius Robert Thomas išskiria keletą produktų, kuriuos būtina įtraukti į mytybą visiems kovojantiems su vėžiu. Pradėkime nuo granatų. Juose yra daug elago rūgšties, kuris slopina vėžinių ląstelių dauginimąsi, jų migraciją ir prikibimą prie greta esančių audinių ar kraujagyslių. Žalioji arbata naudinga dėl joje esančio epigalokatechino galato. Ši medžiaga taip pat stabdo piktybinių ląstelių augimą. Brokoliuose ypač gausu sulforofano, kuris efektyviai žudo vėžinės ląstelės. Šių ląstelių dauginimas įslopina ir kurkuminas, kurio gausu ciberžolėje. Tam, kad gautume reikiamą polifenolių ir kitų naudingų medžiagų kiekį, šių produktų turi atsirasti kiekvieno valgio metu. Daugybė žmonių tai atrodo neįmanoma, juolab ne visi šios produktus mėgsta, o suvalgyti tokį kiekį brokolių, granatų, ciberžolių ar išgerti žaliosios arbatos gali tapti iššūkiu. Tačiau išeitis yra, galima pradėti vartoti įrodymais pagristų preparatų, kuriuose gausu visų šių polifenolių. Po chemoterapijos Marytė polifenoliams skiria ypač daug dėmesio. Keletą metų jį vartojo polifenolių gausa garsėjančių Jungtinės Karalystės klinikiniais tyrimais įvertintų maisto papildų. Moteris gerai atsiliepė ir man paskui visai gerai buvo. Aš tuo momentu aš labai gerai jaučiausi. O kadangi kaip sakyt, kai imuninė sistema jau sutvirtėja, tai tada gerai jautiesi ir vėl viskas gerai. Tada ir pamiršti ir kad kažkas tai buvo. Apie polifenolių naudą sergantiems storosios žarnos vėžiu sužinosite netrukus. Taip pat pamatysite, kuo mūsų organizmui naudingas brokolių, granatų, žaliosios arbatos ir ciberžolių derinys. Pomite. Gamtos ir mokslo galia jūsų organizmui ir imunitetui. Storosios žarnos vėžio atveju Lietuvoje kiekvienais metais diagnozuojama vis daugiau. Viena šio vėžio priežasčių – per didelis gyvūninių ir per mažas augalinių produktų vartojimas. Kitaip tariant, žmonės Lietuvoje per mažai valgo daržovių. Taip pat produktų, kuriuose itin gausu veiksmingų antioksidantų polifenolių. Kaip vaistininkė visada pacientams primenu, kad pirmiausiai reikia skirti daugiau dėmesio visavertei mitybai. Taigi racione privalo būti kuo daugiau daržovių, o jei norima gauti ir kasdienę polifenolių dozę. Reikėtų į racioną įtraukti daugybę įvairių spalvų daržovių, vaisių, prieskonių ir uogų. Tačiau, kai praktika rodo, daržovių mūsų lėkštėse apskritai nuolat trūksta, tad natūraliai su maistu polifenolių tikrai mes negauname. Jų reikia papildomai gauti su maisto papildais. Mitybos svarbą akcentuoja ir onkologai, kurie gydo storosios žarnos vėžį. Produktų pasirinkimas labai svarbus siekiant, kad vėžys neatsinaujintų, teigia medikai. Mes turime dietologus, mes turime tuos ir rekomenduojami. Kadangi tai storosios žarnynas, tai yra, aišku, nebijotinai, vėl rekomenduojame tiek mitybos tam tikrus atrinkimus, tiek produktų mitybai parinkimus individualizuotus. Nebijotinai, vitaminų terapija čia irgi vaidina didelį vaidmenį ir mes rekomenduojame po to specifinio gydymo, ypatingai chemoterapinio užbaigimo, taip pat vitaminų terapijos, kurios irgi taip pat ir antioksidantai,
ir omega 3 ir vitaminas D, kuris nebejotinai šiai dienai yra įrodytas, kad ne tik tai sumažina kolorektalinio vėžio atsiradimo riziką, bet sumažina jau gydytiems pacientams ligos atsinaujinimą. Ir vienas turbūt irgi svarbiausių paskutinių metų publikuotų didelių populiacinių tyrimų analizai parodė, kad pacientai, kurie turėjo storosios žarnos vėžį ir krūties vėžį, ir po operacijų, po radikalaus gydymo aktyviai užsima sportavimu ir aktyvių gyvenimo būdų, jie beveik 30% sumažina riziką ligos atsinaujinimo, lyginant su tais, kurie toliau turi nutukimą, mažai juda, mažai sportuoja. Ir tai nėra taip jau, kaip sakyčiau, mažas valandų skaičius, o tai yra praktiškai 15 maždaug valandų per savaitę tokio aktyvaus sportavimo. Bet jeigu mes pagalvosim, tai vaikščiodami pakankamai gerai, nesvarbu, nežiūrėdami į orą 2-3 valandas per dieną, arba aktyviai sportuodami kažkur tai sporto, važinėdami dviračiu, plaukdami ir taip toliau, mes tą galime labai lengvai pasiekti. Tai tą, ką mes investuojame į savo kūną, tas duoda mums nebejotinos naudos. Ta, ką mes galime tai tikrai padaryti, tai susitvarkyti savo mitybą, daugiau judėti, fizinio aktyvumo, daugiau naudoti daržovių vaisių, mažiau mėsos raudonos, balta, taip, šiai dienai nėra tokių dauminų. Alkoholis irgi taip pat čia nėra draugas, bet aš kaip savo pacientui visą laiką sakau, nereikia labai džiaugtis, kada viskas labai gerai išnyko ir viskas atsitraukė, turėkime omeny, kad tai signal, kurį mums kažkas tai atsiuntė iš viršaus ir mes turim pertvarkyti taip, kad mes galėtumėm išgyventi, kad daugiau nepasikartotų. Ir tada tikrai nepulkime į paniką tada, kada jeigu liga atsinaujo. Reiškia, kažko tai mes dar nepadarėm. Reiškia, mums reikės iš antro karto vėl sėsti ir bandyti vėl tą patį padaryti, kad įveiktumėm ligą. Pasaulyje garsus onkologas Kembridžo universiteto profesorius Robert Thomas sako, vėžiu sergantis žmogus gali savo padėti, jei skiris dėmesio kasdieniai mitybai ir vartos tam tikrų produktų ar papildų. Kartu su Kembridžo universiteto mokslininkais jis atliko nepriklausomą Jungtinės karalystės nacionalinį pomitė klinikinį tyrimą, kuriuo buvo siekiama nustatyti polifenolių gausių produktų poveikį žmogaus sveikatai. Klinikinis tyrimas įrodė, kad polifenolių gausus brokoliai, granatai, žalioji arbata ir ciberžolės gali padėti žmonėms, kurie kovoja su uždegiminėmis, onkologinėmis ar kitomis lėtinėmis ligomis. Polifenoliai ne tik suteikia vaisiams ir daržovėms spalvą, kvapą bei skonį, bet ir mažina oksidacinį stresą žmogaus organizme. Daugiausiai įvairių polifenolių turi brokoliai, žalioji arbata, ciberžolė ir granatai. Tačiau, kad gautume reikiamą kiekį įvairių polifenolių, šių produktų visas dalis reikėtų valgyti kasdien ir tikrai nemažai, be to būti tikriems, kad vaisiai ir daržovės yra užauginti ekologiniuose ūkiuose ir tinkamose gamtinėse sąlygose, kad juose nėra nitratų, herbicidų ir pesticidų. Negana to, daugiausiai polifenolių yra pavyzdžiui granatų žievėje, brokolių kotuose, tai yra tose dalyse, kurių įprastai nevalgome. Todėl mes sukūrėme maisto papildą pomitė, kurį sėkmingai patikriname moksliniame antros fazės klinikinėme tyrime. Naudodami specialias polifenolius tausojančias technologijas, šiuos tinkamai atrinktus ir paruoštus 4 visadalius produktus patalpinome kapsulėse. Taip pat įsitikinome, kad šių produktų ekstraktai ar jų pavienės medžiagos nėra veiksmingi, kaip visadaliai produktai paruošti naudojant specialias technologijas. Šis visadalių granatų, brokolių, žiedinų ir žiedkočių, dažnių ciberžolių šaknastiebių ir žaliosios arbatos derinys koncentruotas pomitė kapsulėse. Efektyvi galimybė papildyti kasdienę mitybą įvairiais augaliniais polifenoliais. Tai vienas iš tų retesnių papildų, su kuriais buvo atlikti labai rimti klinikiniai tyrimai, kurie aiškiai įrodė, kad jis yra naudingas ir turi poveikį, tai yra efektyvus, kitaip tariant, jo naudojimas, o jo sudėti yra natūralūs produktai, visiems žinomi, tikrai rekomenduotinas preparatas, bet žinoma, kiekvieną kartą reikia pasiteirauti specialisto, tai yra savo gydytojų. Kaunietė Marytė prieš kelerius metus išgirdo diagnozę trečios stadijos storosios žarnos vėžys. Po ilgo gydymo moteris iš esmės pakeitė mitybą, kasdieną jį vartojo ir maisto papildą pomitė. Jau beveik 10 metų Marytė sveika. Vėžys atsitraukė. Apie pomitė papildos Marytė sužinojo iš kitų moterų, kurios taip pat gydėsi nuo onkologinių ligų. Tada pagalvojau, kad aš čia kepu tuos obuolius, aš čia valgau tas keptas daržovės visas, gal man bus lengviau, ta prasme, paprasčiau. Tada panaudojau pomitė.
kadangi, nu, bet aš tiesiog, kad ir vat, nu, vis viena, kažką tai turi truputį naudoti, kažką tai, tai ar galvoju, ar tą, ar tą, nu, kažką, ir tai moteris gerai atsiliepė, ir man paskui visai gerai buvo, aš tuo momentu, aš labai gerai jaučiausi, o kadangi, kaip sakyt, kai imuninė sistema jau sutvirtėja, tai tada gerai jautiesi ir vėl viskas Pomitėjų gerai. Komitėjų išradėjai pabrėžė, kad norint pasiekti maksimalių rezultatų, svarbu vienu ypu gauti gerųjų medžiagų iš brokolių, granatų, ciberžolių ir žaliosios arbatos. Kartu vartojami šie visadaliai produktai papildo, sustiprina vienas kito veiksmingumą. Kitaip tariant, patalpinti kapsulės jie sukuria maksimalų sinergetinį polifenolių poveikį. Pomitė gali būti vartojamas visas ligos etapuose, ruošiantis radikaliam gydymui, gydymo metu ir po jo, kai vykdomas pacientų stebėjimas. Pakeitusi gyvenimo būdą ar vartuodama pomitėje, Marytė pasiekė puikių rezultatų. Buvo gerai, nes net nesirgau jokiom kitom net peršalimo ligom, tai viskas, jokių neturėjau simptomų, tai tiesiog pat jaučiau, kad gerai. O visą laiką stengiausi netgi, kaip pasakyti, neatsakydavo, tu jokių vaistų nevartoji. Nu, nesako, vaistų jokių nevartoji. Nes, nu, ką man juos vartoti, o stiprinti imuninę sistemą, tai jau čia kažkaip, tai, nu, visą laiką norisi. Tas pomitė jau čia buvo kaip imuninės sistemos stiprinimas. Ir aš iš vis nustojau sirgti, galima sakyti. Moksliniais klinikiniais tyrimais patvirtintų polifenolių gausių preparatų rekomenduojama vartoti ne tik onkologiniams ligoniams. Reguliariai vartoti polifenolių būtina norintiems sumažinti antro tipo cukrinio diabeto riziką, širdies ir kraujagyslių ligų atsiradimą, siekiantiems užtikrinti normalią žarnyno veiklą, malšinti sąnarių skausmus ir gerinti nuotaiką. Kartu su tinkamu maistu polifenoliai taip pat gali padėti kovojantiems su nutukimu. Vertėtų priminti, kad savo sveikatą reikia pradėti rūpintis kuo anksčiau, mat dauguma ligų vis dažniau už klumpa ar jaunus žmonės, storosios žarnos vėžys neišimtis. Labai jaunėja. Reiškia irgi tas didelis ritmas, gyvenimas, valgymas greito maisto ir reiškia neturėjimas laiko užsiimti, reiškia fizinio aktyvumu ir taip toliau reguliuoti savo mitybą. Skatina greičiau formuotis tai pažaidai, kuri, nu, sakykime, prieš 20 metų tai būdavo 60-mečių, 70-mečių ar 80-mečių liga. O šiai dienai dėje mes jau turime nebijotiną tas pažaidas nustatome ir 45 ir 40 metų jauniems žmonėms. Taip kad laukia didelė kova ir mes turime tikrai dirbti su tai žmonėms, kad preventyviai, kad gyvenimo būdo keitimas padėtų išvengti tų ligų, sumažinti, nes tai yra daug pigiau, daug efektyviau, negu pradėti gydyti, kad ir kokia būtų šiuolaikinė technologijom paremta medicina, bet tačiau jinai bus tikrai netokia efektyvi, kaip visos prevencinės priemonės. Žmonės vis daugiau domisi augaliniais preparatais ir, pavyzdžiui, maisto papildų pagalba papildo polifenolių atsargas organizme, taip stiprindami savo imunitetą, kuris kovoja su daugybė ligų, o jis stiprinti šiandien, kai siaučia pandemija, ypatingai svarbu dėl jos keliamos rizikos pažeidžiamiems asmenims. Sveikam žmogui, o ypač sergantiems, bet kurią lėtinę ligą svarbu, kad jo organizmui nepritrūktų polifenolių. Mokslininkai ir mes, vaistininkai, šiais atvejais rekomenduojame vartoti maisto papildą Pomit-T. Vienas dažniausių šiuolaikinio vyro sveikatos rizikos veiksnių – mažas fizinis aktyvumas ir prasta mityba. Jei visą darbo dieną praleidžiame sėdėdami, ilgainiui sutrinka kraujotaka, mažojo dubens organuose, ko pasekoje atsiranda viršsvoris, nuolatinis nuovargis ir erekcijos sutrikimai. Iš principo, sėdimas darbas nėra labai gerai, bet reikia turėti omeny tai, kad labai ofisai pasidarė modernus. Šiuo metu daug ofisų turint savo sporto sales, tai gal geriau negu tu dirbdavai kažkur tais ne tokiam ofise, kur reikėdavo šiek tiek pavaikščioti, bet nebūdavo sporto salės. Labai priklauso nuo pačio žmogaus, nes tas pačiam ofise gretimuose kabinetuose gali dirbti ir labai atletiškas ir stiprus vyras ir gali būti gan nutukęs sėslus. Bet iš principo taip, sėslus darbas kenkia. Mažai kas iš vyro laikų susirūpina ir siekia išvengti rimtų ligų. Marius vienas auginantis sūnų greitai suprato, kad jis turi tapti savo sūnui pavyzdžiu ir gyvenimo pokyčius pradėjo nuo svorio mažinimo. Šiaip aš, kai buvo 30 metų, tai aš ten svėriau gal 8-5 kg.
tai aš man dabar vis geriau ir geriau atrodo. Buvau toks normaliai pilnas antsvorio, tai tiesiog tokia knyga pasitaikė su mytyba ir aš ten per 3 mėnesius numečiau 17 kg ir viskas ir tada jau iki dabar tas kamai toksai, jisai stabilus tarkim. Vyrams turintiems viršsvorį labai sunku išlaikyti potenciją ir energingumą. Jie turi didžiausią riziką prarasti vyriškumą. Vyrai, kurie yra nutukę, jie kaip tik gali turėti ir gan dažnai turi lytinio hormono disbalansą. Nes noras turėti lytinių santykių priklauso nuo priklauso nuo daug sąlygų, nuo tapusio santykių, nuo nuotaikos, nuo palisėjimo, nuo prieš tai buvusių santykių, nuo antros pusės. Bet iš principo dar priklauso ir nuo lytinio hormono balansą. Ir šitoje vietoje mums svarbu testosterono ir estrogeno balansas. Problema yra ta, kad estrogenas yra kaupiamas riebaliniame audinyje. Ir vyrai, kurie yra nutukę, jie kaip taisyklė turi daugiau estrogeno. Kadangi estrogenas tiesiogiai gaminamas iš testosterono, tada jie turi mažiau testosterono ir kaip tik pas jos libido gali būti sutrikęs ir turėti tokio lengvo hipogonadizmo požiūrį. Nuo metų 17 kg Marius pasijuto kaip gimęs iš naujo. Ir tada tiek energijos atsirado. Aš tada su dviračiu nuvažiavau iš Vilniaus į Panevėžį ir kitą dieną grįžau atgal. Nu ten sanariam nekas buvo jau. Atgal ten ant pagalvės sėdėjau, ėjau piškom, belekaip. Bet apsme energijos buvo. Nežinau, nu atrodo, kad galėčiau skraidyti. Dauguma vyrų visame pasaulyje nori pagerinti erekcijos kokybę, padidinti seksualinį pajėgumą ir seksualinį pasitenkinimą. Bet norai lieka tik norai, o savo gyvenimo būdu mes tik didiname riziką prarasti sveikatą ir libido. Pagrindinė rizikos veiksnė yra 3. Rūkimas, hipodinamika, tai reiškia mažas fizinis krūvis ir nutukimas. Tai yra valgymas daug riebaus maisto, cholesterolio atsidėjimas kraujagyslės sienelėje. Taip pat yra cukrinis diabetas. Jeigu tai yra neįgimtas, o įgytas cukrinis diabetas, taip pat būna dėl gyvenimo būdo, dėl daug saldumynų valgymo, dėl nutukimo. Tai gyvenimo būdas turi didelį įtaką. Jeigu tu esi sportiškas, jeigu valgai daug sveiko maisto, geriausias dalykas yra viduržemio jūros dieta, iš tikrųjų daug daržovių, alyvuogių aliejaus, fetos, sūrios, žuvies, tai iš principo ir sportuoja, ir esi aktyvus, tai yra gan neblogas būdas prailginti savo gerą lytinę funkciją. Vyrams nuo 40 metų vien tik sveikas gyvenimo būdas ir subalansuota mytyba nepadeda. Šiais atvejais reikalingi kompleksiniai sprendimai su laiko patikrintais aukštos kokybės augaliniais preparatais, kurie gali padėti palaikyti vyrų fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Na tai manau, kad reikėtų vartoti tuos papildus dėl to, kad ta mūsų mytyba tokia vis tiek jinai nėra labai tokia visapusiška, nu ta prasme, kad pilna vertiška, kad mes gaunam visų naudingų medžiagų. Nėra tam laiko skirti tiek energijos produktam pirkimui, ruošimui ir ten. Ir kitas dalykas su laiku, su senatvė, ta prasme, lėtėja visi, ta prasme, procesai, jie sunkiau organizmas įsisavina tuos maisto produktus, maisto medžiagas. Tai manau, kad šitas papildas toks išsprendžia šią problemą, kad jisai suteikia tau to trūkstamų medžiagų kiekio, kurio tau reikia papildyti tą senatvės eigoje arba netokios pilnavertiškos mytybos tokiam skubotam pasauliu ir pilnam reikalų. Maisto papildai ligos neišgydys. Kartais nereikia gydyti ligos, kartais užtenka truputį pastumėti teigiamą linkmę. Kiti specialistai irgi sutinka, kad reikia vartoti augalinius preparatus, nes testosterono lygis vyro organizme labai svarbus. Jeigu giliai pasigilinsime šitą hormoną, jisai labai atsakingas už daug dalykų yra. Jis atsakingas už mūsų energiją, už mūsų bendrą savijautą, jis atsakingas ir už tą pačią libido funkciją, atsakingas už širdies kraujagyslių veiklą. Ir bendrai atsakingas yra būtent už tą pačią sveikatą bendrinė prasme. Tai mes negalime būtent taip, jeigu yra blogai būtent su to testosteronu, jo taip paleisti ir ignoruoto fakto, reikėtų iš tikrųjų pavartoti tam tikrų preparatų, tiesiog natūralių pagrindų, nes tuo atveju susitvarko daug bėdų. Marius prieš 2 mėnesius pradėjo vartoti šveicariškos aukštos kokybės maisto papildą RET3. Šveicariškas naujos kartos produktas RET3 skirtas prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Produkto pagrindą sudaro 3 unikalios kliniškai patvirtintos medžiagos, kurių veiksmingumą sustiprina ir kiti žoliniai ekstraktai. Visos sudedamosios dalys, taikant ypatingą ir maksimaliai tikslią šveicarišką technologiją, sutalpintos vienoje kapsulėje. Marius nesitikėjo, kad maisto papildas RET3 taip iš esmės pagerins potenciją ir gyvybingumą. Yra visokių šitų sudedamųjų dalių. Šiame papilde yra tokių kaip iš Peru maka, afrikinė slyva, kurių mes turbūt
nenuvažiuosim mes ten į Peru ar ten į Afriką ir nesusirinksim viso šito. Tokios sudedamosios dalys, kurios bendroje visumoje pagerina vyrišką potenciją, prostatą ir tokį bendrą gyvybingumą ir tokią bendrą sveikatą. Į maisto papildo RET3 sudėtį įeina afrikinė slyva, kuri padeda palaikyti prostatos būklę. Peruvinė pipirnė, kitaip vadinama maka, kuri padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Nuolat ieškantis naujovių Maris negali atsidžiaugti savo naujų atradimo preparatu RET3. Ta šitą papildą jau pats išbandžiau. Aš jau vartoju beveik 2 mėnesiai jau, beveik bus mėnesis ir 3 savaitės. Ir tikrai jaučiu tokį gyvybingumą, tai tikrai padidėjimą. Ir gal visų kitų dalykų pas mane nebuvo kažkokių labai pablogėjimų, bet tikrai jaučiuosi visą kame, tikrai skirtumas yra ir tas jausmas ir toks bendra sveikata tokia tikrai jinai pastiprėjo. Maisto papildo RET3 paskutinė naujovė skirta šiuolaikinių vyrų prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Maisto papildas skirtas tik suaugusiems vyram, sudėtyje nėra cukraus, laktozės ar glitimų. Suaugusiems vyrams gerti 1 kapsulę per dieną valgio metu. Produktą galima vartoti ilgą laiką. Maisto papildas neturi būti vartojamas kaip maisto pakaitalas. Svarbu įvairi ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas.